Taip, prūk. Aš tiesiog labai noriu dainuoti, koncertuoti ir aš noriu kur dainas, aš noriu dalyvauti, noriu, kad mane matytų, kad pastebėtų ir tai yra turbūt didžiausia ir pagrindinė priežastis. Noriu būti matoma. Dar prieš metus Rūta ramiai pradėjo mokslus 12 klasėje ir retkarčiais mokyklos renginiuose ir miesto šventėse pagrodavo kanklėmis. Todėl dabar, įveikus beveik visus etapus ir stovint ant paskutinio atrankų laiptelio, jai sunkiausia suvokti, kaip toli ji nukeliavo. Aš iš Naujosios Akmenės, čia yra miestelis, nežinau, iki 10 tūkstančių gyventojų. Ir man taip sunku psichologiškai suvokti, kad aš galėčiau toliau patekti. Tai yra tiesiog... sunku patikėti, kad aš tikrai noriu, bet man tikrai labai sunku patikėti, kad tai yra įmanoma. Aš savaitę, gal dvi negalėjau patikėti, aš kitą rytą atsikėliau ir sesei sakau, aš iš tikrųjų vakar dalyvavau X Factory ir aš sapnavau. Nes man taip sunku buvo patikėti, kad man taip sėkmingai praėjo tas pirmasis etapas ir sako, ne, tikrai Rūta, tikrai labai puikiai viskas. Nobody told me that you'll be here. You said, okay, to know me, but so restless. Aš žinau, kad visi nori lygiai taip pat kaip ir aš. Visi. Ir aš žinau, kaip yra skaudu, kai tu nepatinki. Ir to pasitikėjimo, tai ypač man tai labai trūksta. Aš net fantazijose, man sunku įsivaizduoti, kad aš galėčiau patekti. Rūta Budreckaitė. Tai čia yra problema ne ta, kad aš nenoriu kovoti, aš galiu kovoti. Aš nemoku šokti, man reikės, aš pašoksiu, kad tik pateikčiau. Aš viską padarysiu, kad tik pateikčiau, jeigu man pasikeis. Susitiksime kitame etape. To tikėjimo, tai pas mane yra pilna, bet kad visa tai būtų realybė, tai labai sunku suvokti. Todėl, kad viskas labai staigiai apsiverčia. Čia tiek. Sveiki. Labas, Rūta. Eija. Nu va, puikiai atrodai. Kokios fainas kelnes. Kelnes geras. Stengiausi. Apsauga sudraskė. Gerai, Rūta. Būk gera. Matai, kaip, nu, kažkaip norisi matyti merginom, ar daugiau padaryti, ar per mažai padaryti. Padaryk viską, ką gali, gerai? Ačiū. My heart, think I wanted to stay.
Gerai, Sauliau. Rūtelė, tiesiai šviesiai, aš neviniosiu, nes manau, kad metas tai paimti ir pasakyti. Stebiu nuo pat pradžių. Pradžia buvo nuostabi. Toliau šiek tiek susipažinom. An kiek tu esi įdomi, kaip asmenybė, vizualiai patraukli ir daug, daug galiu epitetų švardinti. An tiek tu daraisi neįdomi vokaliai. Jeigu tai būtų kanarėlių dainavimo konkursas, tu žimtum garbingą trečią vietą. Nes, nu, supranti, tai man atrodo, kad tu šiek tiek jau nebesuvoki, kur tu randiesi, kokiam konkurse. Čia išaudo ugnys, kaskadininkai laksto, čia reikia daug energijos, labai daug. O tu lyg trauki visus mus į kažkokios teatro akademijos egzaminėlį, žinai kur. Su visa pagarba. Taip, su visa pagarba teatro akademija, bet visiškai ne tas konkursas. Tiek, ačiū. Aš pritariu Sauliui, aš visiškai nesupratau dienos pasirinkimo. Taip, pati pradžia tave buvo labai labai stipri ir tu buvai vienas įsimintiniausių žmonių ir esi vienas ryškiausių žmonių projekte, bet žmonių, bet kai ateina, žinai, nėra blogos dainos, yra toks pasakymas, yra blogas atlikimas. Tai jis nebuvo labai blogas, bet aš negirdėjau daugiau spalvų, aš negirdėjau tavo galimybių. Tai yra viena spalva ir jis pradeda užknisti, beklausant. Tai tiesiog paieškoti savyje daugiau spalvų ir pasimokyti tą profesionalus tikriausiai vokalo ir tu būtum žvaigždė. Šiai dienai šiek tiek man per silpnai. Šiaip, jeigu važiuotum automobiliu ir klausytum kompaktą ir, ta prasme, jeigu tavo balsas tokia muzika sklistų, tarsi tokia, nežinau, neįpareigojanti ir prasiskaitytų kiekvienas tavo ten balso niuansas, tai taip galima klausyti ir gražu ir, ta prasme, ir tai stilinga, turi stilių, turi manierą ir visą kitą, bet dabar aš pabandžiau irgi įsivaizduoti, kad tu, pavyzdžiui, turėt varyti visą koncertą. Pavyzdžiui, va, nu, nežinau, 2 valandos muzikos. Ir tada jau aš irgi suabejoju, ar galima būtų ištemti su tuo, ką kol kas girdėjau. Tai va, Rūta, tu išklausėjai įspūdžius, mano įspūdis lygiai toks pat, ta prasme, aš buvau lounge, gėriau savo arbatėlį, žiūrėjau paukščius skraidančius aplink, bet aš nemačiau nei vokalistės, nei atlikėjos ant scenos, nei aš žiūrėjau į sceną, todėl kad nebuvo dėl ko, nes nesudominai ir nepagavai mūsų, čia tavo pasirinkimas. Galbūt tave tiesiog reikia paimti už rankos, nuvesti ir parodyti. Klausyk, Rūta, tu verta šitos dainos, o ne šitų visų leleliuškių, kurios čia netinka tai scenai. Sakyk. Čia pagrindinė priežastis, kodėl aš atėjau į X Factorių, kad mane kažkas sujungtų, kad padarytų. Nes aš manau, kad iš tikrųjų tai mane pamokius ir man pasakius, kaip reikia, ko niekas niekada iš tikrųjų taip atvirai nuoširdžiai nesakė. Tai iš manęs galėtų daug padaryti. Tiesiog aš niekada kažkaip neturėjau to, kas man padėtų, kad kiekvieną dieną sakytų, tai čia irgi. Čia tokia kaip ir viskas, pardaviminė kalba buvo. Aš šitą kalbą sėsk į kėdę. O, ačiū Dievui, aš norėjau Samo klaus, ką tu pasakysi galų, kad viskas gerai. Va taip ir bus. Tu gauni kėdę, ar tu taip supratai informaciją? Duok man su mikrofoną, viskas gerai. Štai kaip žmogus natūraliai viską reaguoja, va taip reikia kovoti.